Orijaus vasarą namuose gal ir nerasi, bet Telia 5G rasi ir mieste, ir miške, ir prie jūros, visur. Telia, nes kokybė svarbiausia. Simona Nainė ir Marijampolė. Mes dabar pradėsim silkių atlaidus. Važiuojam! Tu silkia šiaip mėgsti? Labai. Aku praukiam per vidurius. Pimpalų slėnis. Kuriame tu galėsi būti šiandien karalienė. Yra tėtis pasakęs, kad tai, ko nevalgys mano vaikai, to neduosiu valgyti ir čia. Turkiškas kotletas. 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 Aš atėjau, žinokit, pasakyti jums komplimentą. Tu visą laiką gali pasirinkti, kuo apmėtyti žmonės, akmenim arba gėlėm. Mamyte. Nu, mano galvelė. Laukiau, žiūrovis ir pro Marijampolę klajoja, pas mane net klysta. Laukt, kol sėkmė ateis, aš nepripratau. Tik savom jėgom laimėjau man. Trumpos dienos reikalų šį tiek daug. Bėgau, nesuspėjau. Kai mintis mūsų vedam, kaukai tam pašėm baidam. Ir bėjau, kaip sandalo lovai būti gera. Bet velnis dėvi pradą, o niekšė sako madą. Sėdėt negalim ilgai. Kartu! Nieko stau negaila ir mes paleidžiam vairą. Nepaleis! Viską akis savo prabangių batelių eilės. Jaučiamės gerai, visi rūpešiai praeina. Iškėlus galą einu, nieko nenustau negaila. Ponios ir ponai, Simona Nainė, kuri savo nieko niekada negaili. Nu, dabar jau. Taip. Ar gaili dar bus? Čia, žinok, šita frazė ir yra motivacija man pačiai savo nepamiršti priminti. Ir priminti nieko savo negailėti, nes aš irgi labai mėgstu atiduoti daugiau kitiems, negu pasilikti savo. Tai viena gimė buityje, grinai. Išgyvenimo. Taip, iš samoningumo kelionė į lygą. Okay. Šitas duetas vadinasi Niekšės, tu ir Natalija Niekšės. Ką tai reiškia, kodėl Niekšės? Čia kažkaip labai netyčia gavosi, toks mūsų draugas Linas, nu, kadangi mes su Natalija jau keletą metų esam taip. Labai geros draugės. Ir mes tokios Niekšės visą laiką būdavo susitinkam, pavyzdžiui, mes visą laiką ten bairų priskaldom, žvengiam. Mes esam pozityvios, kažkokių visokiausių nesąmonių galim prisigalvoti, nebijom būti natūralios ten kokios. Jeigu mes esam užtinę, tai užtinę, jeigu ten mes gražiai atrodom, tai gražiai atrodom, jeigu padarėm kokią nesąmonę, tai padarėm. Ir mums tas Linas sako, nu blemba, jūs tokios niekšės, toks niekšiškai, bet tas niekšiškai gerąją prasme. Ir kažkaip taip ir sugalvojom, kad norim savo draugystę pirmiausia apipavidalint daina. Ir buvo pirma daina padovanosiu. E, čia antra daina yra. Čia yra antra daina, taip. Ir Niekšės yra ant tiek stiprų, kad tu tatruodę neturi. Mes turim kartu su Natalija vienodą tatruodę. Man čia patinka. Niekas sau negaila. Niekas sau negaila. Nieko savo negaila, iškėlus galą einu. Nieko savo negaila, nieko savo negaila, nieko savo negaila, iškėlus galą einu. Simona Nainė ir Marijampolė. Šiandien mūsų Toyota atvažiavo iki Marijampolės miesto, iš kurio tu ir esi kilusi. Taip, ir Orijus. Ir Orijus atvažiavo, taip. Aš Marijampolę pažįstu, esu buvęs čia kokius 3-4 kartus. Aš labai dažnai žmonėm duodu tokį pavyzdį, kad Londone esu buvęs daugiau kartų negu Marijampolė. Londoną pažįstu geriau negu Marijampolę, nors šiandien aš tau daugiau rodysiu dalykų negu tu man. Labai noriu, labai laukiu, kad tu man parodytum, nes aš galiu prisipažinti, kad dabar yra retas svečias su Marijampolėj, bet nu, čia mano iki 18 metų visą laiką čia gyvenau ir jinai yra pasikeitusi. Nu, stipriai pasikeitusi. Labai stipriai ir labai graži ir yra tikrai tokių dalykų arba tokių vietų, kurių aš nežinau. Ir kai mane žmonės paklausia,
ką aplankyti Marijampolėje, ką pamatyti, kur nueiti, tai aš vat ir noriu pati žinot. Bet man rodo, šiandien, kas bus pirmą kartą Marijampolėje tau, tai pirmą kartą atostogausi, nes mes atvažiavom atostogauti. Iš esmės, būsim visiški turistai ir parodysim, kaip galima Marijampolėje pasijausti kaip kurorte, kaip atostogų mieste. Tai pradedame pasivaikščiojimą po Marijampolę nuo centralinio parko, kuris vadinasi Poezijos parkas. Tu turi asociacijų čia su šito parku kažkokiu? Oi, tai tikrai, tai kaip ir sakiau, nebuvo taip anksčiau sutvarkytas kaip dabar. Tai mes čia labai daug laiko leisdavom su savo draugais, nes jeigu vykdavo kažkokios miesto šventės, taigi kur visą laiką paaugliai ten būna? Parkelį sėdi. Tai tikrai čia praleisdavom daug laiko ir jeigu reikėdavo eiti į turgų, centrinį, tai visą laiką per čia. Šiaip tai aš parkų nesu didelis filmuotojas, nes ką apie parkus daug parodėsi, bet šitas parkas yra visiškas pavyzdys. Tu pažiūrėk, tikrai Lietuvoje nėra daug tokių parkų. Čia yra upelis, čia yra fontanas, pažiūrėk, kokios gražios alėjos, suoliukai. Tikrai labai gražiai sutvarkytas parkas ir aš be galo myliu New Yorko centrinį parką, aš labai mėgstu Londono parkus, tai aš tikrai labai nuoširdžiai galiu palyginti su pasauliniais parkais šitą Poezijos parkais. Mes New Yorko neseniai ir buvom parke. Centrinis parkas, jo, nuostabus. Na gražus. Tai pažiūrėk. Ten, žinai, egzotikos duoda dangoraižiai, matome. Tai, bet šiaip realiai, jeigu čia pastatytum dangoraižius, tai būtų labai panašiai. Yra USB aiškia, pasikraut? Ta prasme, taip. Laikai keičiasi, aš nežinau, kas būdavo tavo paauglystėje, vaikystėje, bet dabar šitas parkas turi tokių absoliučiai šiuolaikinių, modernių dalykų. Štai pavyzdžiui, suolelis. Čia galite pasikrauti savo mobilų telefoną. Štai čia yra vieta, kur gali padėti ir jis ima krautis. Taip, krautis. Jis kraunasi, va. Jis kraunasi tiesiog padėjus į šį čia. Jeigu jūs neturite labai modernaus telefono, kuris kraunasi va tokiu būdu, tiesiog padėjus, tai čia yra vieta, kur tu gali savo laidą, USB laidą įsikišti ir suolelis tau pakrauna telefoną. Esi čia buvus. Aš net turiu nuotrauką ant šito suolelio. Ant šito suolelio. Nu, netoks modernus ir naujas. Bet šitoj vietoj. Kažkur čia. Žiūrėk, aš. Tu. Aš. Ainė. Ainė. Kaminskas, Tomutė, Iglė. Taip. Čia ta pati vieta. Ta pati. Dabar modernesnis suolelis. Man labiausiai patinkantis Marijampolės titulas, tai yra Lietuvos gatvės meno sostinė. Daugiausiai gatvės meno Lietuvoje yra būtent Marijampolėje ir čia atvažiavus, iš tikrųjų reikia paskirti laiko, čia dienos reikia tam, kad pereitum visus gatvės piešinius. Kiekvienais metais čia vyksta street arto festivalis Malony, kurį organizuoja menininkas iš Marijampolės, kilęs New York'e gyvenantis Ray Bartkus. Čia sukviečia visok gatvės meno artistus, menininkus iš viso pasaulyje čia atvažiuoja ir apipiešinėja Marijampolę savo piešiniais. Tai šiandien tikrai pamatysim bent kelis iš jų? Taip, tai čia yra vienas iš jų, o tam, kad lengviau juos visus surasti, Marijampolė yra išleidusi tokį nemokamą gatvės meno žemėlapį, pats geriausias dalykas. Čia laikyk nuo vėjo, jo. Parodykim. Tam, kad viską galima būtų surasti, tai čia yra maži piešinukai, nuotraukos ir paaiškinta, kurioj vietoj ką pamatysit. Čia kur turiu... norėjai tu eiti prie taip, tos man šis labai patinka, čia labai pats garsiausias, man atrodo. Dėl to, kad jisai ant vandens atsispindi, jeigu... šitas labai gražus. Taip, čia iš tikrųjų labai daug gražių yra ir tai nėra, kad tai būtų kažkokie tai mažo Lietuvos miesto lygio piešiniai, tai yra pasaulinio lygio piešiniai, nes juos piešia pasaulinio lygio menininkai. Va, čia yra 43 vietos, tai aš sakau, kad apeiti juos visus, nu, nežinau, kokių 4-5 valandų tikrai reikia. Tai dėl to viena diena atskirai ir gatvės menas, man atrodo, yra tas menas, kuris tinka visiems. Tai yra Rūtos Juškauskaitės lietuvės piešinys, vadinasi aukšta įtampa. Ir čia yra visiškai apie tave. Tai paauglystės Marijampolė prisiminimas. Laisvalaikis automobiliuose, naktiniai pasivažinėjimai miesto gatvėmis, pasimatymai, stovėjimo aikštelių romantika. Buvo. Ir aukšta įtampa prieš pirmąjį bučinį. Buvo. Mes dabar stovim prie vieno, man labiausiai patinkančio meninio objekto, galima sakyti taip. Tai yra brito menininko Will Theatre piešinys pavadinimu Pulkas, kuriame yra
balti. Balandžiai? Balandžiai, karveliai, nežinau. Balandžiai. Balandžiai. Taiko balandžiai, simbolis. Taiko simbolis, jų pulkas. Ir čia, prie šito paveikslo, tu gali pasijausti, tarsi skrendi su pulku balandžių. Toks geras vaibas nuo to sienos ir tie, kas svajoja skristi, čia gali ateiti ir pasijausti, tarsi skraido. Tikrai labai populiari vieta atvažiavusi į Marijampolę nusifotografuoti. Čia daug kas fotografuojasi. Ir, taip padarėm ir mes. Ir kelia socialinius tinklus. O čia reikia būtinai paskaityti tiksliai, kaip yra parašyta. Nuopolis. Kartais žmonės elgiasi kaip katės, kurios įdėmiai stebėdamos savo grobį laukia lemtingos jo klaidos, kad galėtų užpulti ir suėsti. Žmonės taip pat laukia kitų nuopolio, kad šiems suklupus galėtų pasmerkti arba nuteisti. Piešinėje vaizduojamos kačių akys – tai žmonių elgesio su daug gyvenime pasiekusiu, bet kartą suklupusiu žmogumi atspindys. Mieste labai daug piešinių, bet mes atvažiavome prie rekordinio, didžiausias piešinys ant sienos mūsų šalyje, atsiradęs Marijampolėje tik praėjusiais metais, ir čia aš taip dabar kaip senukas susidėjau rankas už nugaros, einu šitaip, nes čia labai rimta tema, piešinys vadinasi gyvenimo tėkmė, čia labai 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 daug visko, tiesiog įdomu, kaip kokį komiksą stebėti, tu eini, papalei sieną, žiūri. Kaip čia darbo. Čia pasukam, kad parodyti, kokio ilgio visas tas piešinys. Čia vat per visą gatvę eina vienas tas pats piešinys, įtrauktas į rekordų knygą. Nu, dabar tu pasakyk, kokia tai vieta. Čia yra Marijampolės pataisos namai. Ir šitą milžinišką rekordinį ir tikrai labai gražų, labai įdomų piešinį, kurį tikrai įdomu analizuoti, nupiešė žmogus, kuris atliko bausmę čia. Atliko bausmę va toj pusėje. Ir būdamas įkalinimo įstaigoj, išmoko, atrado gal tiksliau savo talentą tapybai ir savo talentą perkelė ant... Paliko ant šitos sienos. Tai tas labai toks netik šiurpas, žinai, žmogus atranda save už sienos, išeina į laisvę ir vat palieka čia, kur jau kitoj pusėj pradeda naują gyvenimą, iš esmės kaip menininkas ir net kaip rekordinis menininkas. Tai čia tikrai labai įdomus piešinys ir prasieiti palei šitą sieną, čia kokiu, nežinau, 10 minučių turbūt į vieną pusę, 10 minučių atgal, tikrai labai ilgas piešinys. Ir kaip sakiau, įdomiausia, kad jisai yra toks kaip komiksas, nes vaizdas visur yra kitoks. Marijampolės miesto simbolis yra katė. Žmonės čia labai myli kates, kaip Graikijoje arba Kipro saloje. Todėl mes ir atėjom į kačių kiemelį ir sakoma, kad jeigu tu sugalvosi norą ir paglosysi tris kates, tavo noras išsipildys. Kaip įdomi, ar jūs glosto gyvūną prieš plauką? Kad pašiauš truputėlį. Aš tave atvedžiau prie kino teatro, kuris vadinasi Spindulys, ir jisai vis laiką čia buvo, bet dabar yra dar labiau atsinaujęs. Taip, Spindulys kino teatras Marijampolės žvaigždė, kino mėgėjai eina čia žiūrėti filmukus ir filmus. Ir turi naujausią garso techniką, taip sakė mums. Viskas naujai įrengta, žodžiu, yra visiškai modernus šiuolaikinis kino teatras, tai vienas iš dalykų, ką galima nuveikti Marijampolėje, tai yra tiesiog apsilankyti kino seansę. Spindulio didžioji kino salė yra viena didžiausių salių Lietuvoje. Čia telpa 380 žmonių vienu metu, tai čia didžiulė tikrai labai salė, bet, sakė, kartais būna taip, kad visa šita salė būna skirta vienam žmogui, ir net jeigu vienas žmogus ateina, jie vis tiek šitoje salėje rodo filmą. Žodžiu, tai yra tobula vieta pasimatymui, geriausia, jeigu nori daryti privatų pasimatymą, kaip romantiškai, iš tikrųjų, įsivaizduoji, atsivedi savo draugę ar draugą į kino salę ir jūs tik dviese žiūrit filmą, tai darbo dienom būna tuščiausia, man sakė. Ir kas labai dar faina, kad pažiūrėk, koks yra atstumas tarp kėdžių. Jo, čia didesni tarpai negu daugumoj Vilniaus Kauno kinoteatro. Kitur mokėtum papildomai. Čia kaip lėktuvose, jo, nes lėktuvose už tokį tarpą tarp eilių moki papildomai, kad kojom būtų daugiau vietos. Čia tos vietos tiesiog yra... O čia tiesiog ateikit. Taip, visos eilės yra vienodos su daug vietos.
Vilniuje ir Kaune mes turime daug prekybos centrų, o Marijampolė turi tokį naują dalyką – prekybos ir pramogų kiemelį. Gedimino pasažą. Taip, vadinasi Gedimino pasažas ir čia galima ir visokio įstaigų aplankyti, visko čia yra, ir meno čia yra, tai svarbiausia, čia tiesiog užsukti galite pasižiūrėti. Šiuo metu yra nuotraukų paroda apie festivalius muzikos, bet mes čia atvažiavome su tavimi ne meno žiūrėti, o pavalgyti. Čia šitam pasažė yra labai fainas, visų labai giriamas šeimos restoranėlis pavadinimu 9 metrai skonio. Tu sakėm, nuelps moteris tuoj, mūsų belaukiant. Grįžtė, ko čia bijot dabar? Ko bijot? Atsipalaiduot. 9 metrai skonio ir šito restorano viena iš įkūrėjų, viena iš trijų šeimos narių, kurie valdo šitą restoraną, tai yra Grytė. Grytė, kaip apibūdintumėt šitą restoraną? Taip ir kaip ir pasakėjai, šeimos restoranas. Šeimos maistas. Šeimos maistas. Kaip namuose. Visiškai. Tėčio virtuvė, viskas kaip. O. Jo, net yra tėtis pasakęs, kad tai, ko nevalgys mano vaikai, to neduosiu valgyti ir čia. Taip, pagal ką tu dažniausiai renkiesi valgymo vietą, kur eit valgyti? Dažnai pagal rekomendacijas ir jeigu čia yra tikrai taip kaip namie, tada aš tą vietą įsimylėsiu. Tau nereikia, kad būtų kažkokio tai. Man patinka eiti. Ne, man patinka eiti į kažkokius naujus restoranus, kad ir tas Michelino žvaigždėmis apdovanotus restoranus, išbandyti paragauti kažką naujo, bet ne visą laiką ten yra labai skanus. Skaniausia visą laiką pas mamą, kaip namie. Tai čia pasitėti. Čia yra dalybų lėkštė. Tai mes, kadangi, kaip minėjau, šeimos restoranas, mes mėgstam maistu dalintis. Tai tam ir yra principas, kad jūs įgaunam po lėkštę ir dedamės, ko norim, vienas kitam paduodam ir kalbamės, kaip mūsų diena praėjo ir taip toliau. Tai ką čia mes turim? Čia yra daug visokių mėsų. Čia yra šonkauliukai? Šonkauliukai, jautinos liulė, vištieno šlaunelės, yra grintų daržovių, burokėliai labai populiarius. Grįdinti. Krevečių iešmeliai, grybukai, visokie pagardai. Pagrinde visi renka tik tai mėsas, o jau mes salotas tiesiog duodam patys iš savęs, kadangi norisi irgi, kad jūs paragautumės ir tokių, ir tokių, ir kitokių, ar ne, ten fermentuotos, koleslavas, šviežios, bulvyčių vadinasi sorti tiesiog, nes irgi smagu norisi ir tūjų. Atrodo, ta pati bulvė, bet ta forma bulvės, na, vis tiek duoda tą kitą skonį, ne? Lietuvoje žmonės mėgsta pavalgyti, visi mes žinom, ir visi labai kreipia dėmesį į porcijų dydį. Tai va, šitas visas stalas, kas čia prikrauta aplinkui, tai yra porcija trim žmonėm. Taip. Aš noriu pradėti nuo liulia kebabo, nes esu labai šito patiekalo fanas. Tai yra milžiniškas, didelis turkiškas kotletas. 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 Ir būtinai su to burokėliu ragauk. Taip. Tikrai labai, netgi kiti prašo tiesiog atskirai jų kepti. Keptų burokėliu. Aš jau šiek tiek įkėliau Instagramą, jau man parašė, o Grytė labai skaniai čia mus maitina. Jau, parašė kažkas? Taip. Sultingo mėsą. Paimtume šiai šiai. Paimčiau. Tobula, tikrai. Marijampoliečių kalbos apie šitą vietą yra neperdėtas. Labai, labai skanus maistas. Ir viskas, kaip vieną dalyką, ką paimt, pavyzdžiui, kopūstų, salotas, koleslo, dažniausiai visur jas būna vienodas skonio, čia yra su kažkokiu slaptu ingredientu, kažkokiu jaučiu prieskonio, kažko tai. Čia bus iš kartos į kartą perduota. O tai tėtis ir sukasi virtuvė, atsiprašau. Dabar. Pagrindinis šefas. Dabar taip, jau viską kepė, jisai ruošė, darė. Pro langelį, gal pro langelį ir pro kampą vis bandau pažiūrėti, kaip čia jums sekasi. Labai skanu, tikrai. Labai skanu. Labai. Dar siūlyčiau išbandyti šitus svagūnus mūsų ir jie marinuotis. Dėl šitų irgi žmonės vis prašo, kad papildomai pridėtume. O tu viską valgai, tu viską mėgsti ir svagūnai? Taip, jo. Yra kažkoks patiekalas, kurio nemėgsti? Aš iš Marės. Tačiau Marijampoliečiai valgo viską, ne? Valgom viską. Bet mėgsti austrės? Mėgstu. Kepenėlės? Mėgstu. Širdelės. Viską valgom. Viską. Nėra nei vieno dalyko, kur nevalgytum. Nu, aš braškių nesu labai mėgė. Braškių? Galiu suvalgyti, bet nesu mėgė. Ok, čia braškių visus nėra. Ne. Šonkauliukai, tai čia tie country ribs vadinami, kur riebesni šiek tiek negu įprastai jie. Jo, bet tai čia tokį guzą, tai pasidalinkime su kebra. Tai jiems atnešgės, gerai. Jo, jo. Tokį guzą. Jie riebesni, storiau pjauti, nebūtent ta rumunika, kur visi įpratę, bet daugiau riebesnio, daugiau mėsytis. Bet pažiūrėkit, kaip nukrito kauliuką, mėsytė nuo kaulų. Irgi labai svarbu, kad jie tiesiog krenta nuo kaulo.
Tai va, šitie visus labai žavė ir kaip norisi to tokio maistelio, tai labai gerai būna. Dūmo skonio, kaimiškas šonkulis, amerikiečių kaimo skonio. Taip, o, dangau. Va. Tai jūs ir minėjot, kad pas jūs atkeliavo dažniausiai dėl šonkauliukų. Dėl šonkauliukų, dėl krevečių ir burokėlių dabar buvo tai pamiršus paminėti. Pirminiai dalykai. Tai dabar, Simona, kai grįžinės į Marijampolę, bus kelias vietos, kurias neįlankys. Ne tik tėvų namai, bet ir jūsų restoranas. Žinai, keliaujant ar Lietuvoje, ar po pasaulį, aš stengiuosi kiekvienoje savo kelionėje aplankyti bent vieną muziejų. Tai Marijampolėje aš irgi suradau muziejų, kuris man asmeniškai atrodo, kad nu, labai fainas, labai įdomus ir svarbiausia, jis yra visiškai naujas. Prieš metus atsidarė, todėl man atrodo, tikrai nedaug kas čia dar yra buvę. Bilietas kainuoja 1 eurą. Tai simbolinis mokestis, taip, ir pats naujausias muziejus Marijampolėje vadinasi Bulotų namai. Šitą muziejų tikrai nesu buvus. Ir kai, aš tave jau, iš pradžių galvoju, kad bus gėda pasakyti, kad nesu buvus, bet kadangi jis atidarytas prieš metus. Prieš metus, viskai šviežiena. Tai rame širdim ir su labai dideliu noru einam išgirsti istoriją. Bulotų namus, prašau. Taip. Jei tu kadangi suderna eik pirmas. Tai sveiki atvykę į Bulotų namus. Tai namai, alsuojantys miestietišką prabangą. Juose gyveno vienas žymiausių Lietuvos advokatų Andrius Bulota su savo žmona Aleksandra. Čia yra muziejus, kuriame galime pamatyti tarpukario šeimos gyvenimą taip. Jų name. Čia tikras jų namas, šitoje vietoje buvaisi. Taip, jie čia ir gyveno. Ir tos sienos visos tikros. Taip. Ir daiktai? Taip. Daiktų yra išlikę nedaug, todėl kad jie savų vaikų neturėjo, tai tik tai, ką išsaugojo sūnėnai ir dukteriečius. Atkreipti dėmesį į fotografiją, kurią matote ant sienos, ar ne? Čia ir matote šių namų šeimininkus Andrių ir Aleksandrą Bulotus. Na ir maža vizitinė kortelė. Mes turbūt visi gerai žinom, kas šiais laikais, ar ne, vizitinė kortelė. O tuo metu jos paskirtis buvo šiek tiek kitokia. Vienoje pusėje parašyta Andrius ir Aleksandra Bulotai, o kitoje pusėje sūnėnų Juozukui vardo dienoje. Ką tai reiškia, kad tarpukariu tarp inteligentų buvo labai madinga kviesti į svečius ir sveikinti vizitinėms kortelėms. Na, o dabar jūs kviečiu į Bulotų valgomąjį. Apsilankyti arbatėlėje, arbatėlėje Bulotų namuose su atkurtais tarpukario valgiais. Ką reiškia arbatėlė? Čia kaip anglai, aristokratai geria popietės arbatėlę? Taip, taip. Arbatėlė yra kilusi iš angliškos tradicijos 5 o'clock tea, 5 valandos arbatėlė. Tai tais laikais irgi Lietuvos aristokratija irgi taip, gerdavo kaip anglai arbatėlę, taip, karalienė. Taip, taip. Šventas reikalas, kaip sako. Taip. Ką noriu jums pasakyti, kas buvo labai svarbu stalo etiketo dengime, tai laikytis simetrijos. Tai vat atkreipkite dėmesį, kaip indai ar nesudėti. Tiesiog visur, visur didelė tvarka. Jeigu servietėlė, tai turi būti labai tvarkinga. Jeigu lėkštutė, tai turi būti 2 cm nuo krašto. Man čia tai toks jausmas iš tų visų podelių, iš tų visų indų, kad mes žaidžiam, kaip vaikystėje būdavo mergaitės kviečia. Taip. Kiemo verno žaisti. Iš barbių. Barbių namus. Žaidžiam namus. Taip. Man atrodo, kad mes žaidžiam dabar namus. Panašiai taip yra. Aristokratiškus taip, prašau, namus. Čia ir škietro žiūrbūtą. Taip. Taip, atspėjau. Taip. Marijampolės jaunimas. Labą dieną. Sveiki. Iš vietinę. Aha, taip. Ko vardu? Meda. Meda. Mes čia šiandien atvažiavom turistauti į Marijampolę. Mums įdomu, ką veikti, ką siūlo vietiniai čia pagrindinio nuveikti. Šiaip gana populiaru renginiai, sakyčiau, kokie nors koncertai, parodos. Centras, ką centre veikiat? Yra kažkoks mėgstamas vietos? Aš tai labiausiai mėgstu, va čia iš kairės yra kambarys. Kavinė. Taip, tai labai faina tikrai vieta, jeigu norėsite pabūti, pavyzdžiui, su kokiais draugais, ten ar kažkas panašaus, tai tikrai siūlo. Kuo jūs vardu? Darius. Dariau, jūs marijampolietis? Būtent. Ar marijampolė tinka dviratininkams? Be abejo, tinka. Visą laiką, paprašo nuvežėti. Aš kiekvieną dieną važiuoju į darbą. Ir žiemą? Visą laiką jau. Visą laiką ir žiemą? Taip, taip. O, jau, tai visą laiką važiuosiu dviračiu.
Dar viena labai svarbi misija, keliaujant po Lietuvą, reikia dalinti komplimentus. Kiekvienam mieste mes išsirenkam vieną žmogų, kuriam už kažką padėkojam, išgiriam už kažką. Tai ir aš visą sakau, kad tai turi padaryti mano kelionės draugas ar draugė, tai šiuo atveju tu. Tikrai negaliu žmonėm gražių žodžių, nes ir žmonės negali man. Žinai, sako, tu visą laiką gali pasirinkti, kuo apmėtyti žmonės, akmenim arba gėlėm. O. Ir tada viskas tau grįžta lygiai taip pat atgal. O gyvai pasakyti kartais žmonėm komplimentą būna sunku, o man labai lengva. Einam iš žmogus. Labą dieną, aš Simona. Matau. Kuo jūs vardu? Vidmantas. Aš atėjau, žinokit, pasakyti jums komplimentą. Taip, klausau. Dėl to, kad tokių šiltų ir gėrį spinduliuojančių žmonių būtų kuo daugiau. Tai bus. Bus. Labai gerą rodot pavyzdį, nes jūs pasitinkate žmonės mojuodami, su šypsena ir skleidami gerą nuotaiką. Tai tai yra nepaprasta ir nepameskite šito dalyko niekada. Kokį čia liūdėti, taip pakankamai aplinkui tau liūdės, o reikia džiaugtis gyvenimą. Teisingai, o čia jūsų žmona? Taip. Sveiki, galite ateiti prie mūsų? Kodėl jūs taip gražiai atrodot? Ateikat. Mes jau iš karto pažiūrėjom, aš Simona. Dalį. Malonu. Ką jūs šiaip veikiat Marijampolėj? Kuo užsiimat? Oi, dabar, kai mūsų amžiai daugiausia, tai darbai. Rūpesčiai, džiaugtis nelabai yra kada. O džiaugsmų neturit kažkokio? Yra, savaitgaliai. Anūkas atsivedė. Jūs jau seneliai? Taip. O dievis, zainė, man aš senelius. Na tai malonu, ačiū. Čia yra jaunystės genas pas jūs užkoduotas, marijampolietiškas. Ja. Tiesą sakai, labai geros akis žmogus. Labai, aš sakiau iš karto, duokit mikrofoną, einu pas šiuos žmonės. Jūs ir dėl akių mylite, ne? Daug komplimentų. Nes labai geros akis, tikrai. Čia tikros akis ar su linzėm kokiam? Dantį savo, akį savo, viskas. Viskas pakuoja. Savo. Na, viskas savo pakauka. Žodžiu, labai graži marijampoliečių pora. Aš dabar siūlau padaryti tokį dalyką, masinis apsikabinimas. Aš einu iš to prisistosiu. Apsikabinimas! Tadam, tadam, tadam. Kaip visada keliaujam po Lietuvą su Telia 5G internetu ir turime žaidimą, kuriame aš turiu dovanoti dovanas ir mes čia pagavome Marijampolės turistų šeimą. Labai gražią šeimyną ir norim susipažinti, ko jūs vardu? Karlis. Agnė. Ir jūsų atžalos? Agota. Ir Patricija. Labas Patricija, aš Simona. Labai malonu susipažinti. Jūs esate Marijampolėj turistai kaip ir mes. Taip. Šiandieną ir Simona, netgi nors negimus Marijampolėj, šiandienai turistė. Ką manot apie Marijampolę? Kokie įspūdžiai? Puikus miestas, gražus senamiestis. Bet čia šeima yra ką veikti, čia smagu pasivaikščioti. Tikrai yra parkas, superinis, maisto įvairovė. Ir jūs atvažiavote iš kur? Iš Kauno. Iš Kauno. Taip, aš jums turiu dovanų. Dovanos yra dvi, tai yra firminis Telia skėtis. Jūs įgausite jau bet kokiu atveju, kad mes jūs susipažinom. Bet yra dar vienas prizas, tai yra 100 eurų grinais, tikri 100 eurų, kuriuos jūs gausite, jeigu atsakysite į mano užduotą klausimą per minutę laiko. Žinot, keliaujant po Lietuvą, dažnai nerasite gero oro. Dažnai atvažiuojat, fainas miestas, bet gero oro nėra. Užėjina debesis tamsus, kaip šiuo momentu, užėjo debesis. Bet vieną dalyką jūs tikrai rasite visoje Lietuvoje. 95% Lietuvos teritorijos dengia Telia 5G internetas ir aš jį irgi čia turiu savo telefone, kurį aš jums duodu. Per minutę laiko jums reikės atsakyti į labai paprastą klausimą. Iš čia yra kilęs dainininkas Saulius Prusaitis. Žinot tokį? Žinote, taip. Mano klausimas susijęs bus šiandien su Saulium Prusaičiu. Ir klausimas skamba taip. Saulius Prusaitis dabar yra garsus solo dainininkas, bet prieš tai jisai priklausė kažkokiai grupei. Kaip ta grupė vadinosi? Minutė laiko, 100 eurų jums, jeigu jūs rasite atsakymą, kaip vadinosi ta grupė, kuriai priklausė Saulius Prusaitis. Aš irgi žinau, kaip vadinosi, palaukit, aš galiu jums padės. Bet... Skėtis, jeigu neatsakysite, 100 eurų ir skėtis, jeigu atsakysite. Per minutę laiko... Pažiūrėkite, Saulius Prusaitis grupė. Kokiai grupei priklausė Saulius Prusaitis, kilęs iš Marijampolės? Tu negali, ieškom tik šito telefonu, bet tu gali padėti ieškoti. Kaip vadinosi tą grupę, kuriai priklausė? Happy Endless, jau? Happy Endless! Aš žinojau, bet sustrigo man. Aš irgi žinojau. Kiti žmonai. Ir geras gabalas, tai yra vienas Happy Endless. Happy Endless daug, taip. Suguglinot, va. Super, wow. 5G greitas randas, viską greitai suranda, štai Happy Endless grupė, lyderis, vokalistas iki 2012, tada pradėjo solo karjerą. Aš jūs sveikinu labai visą šeimą, kur išleisit pinigus? Va, į kavinę einam kaip tik. Va, labai gerai, turi staujant 100 eurų visada praveči. Ačiū jums, kad sudalyvavot, labai graži šeima, labai graži šeima. O dabar ledų! Ledų! Nieko sau negaila, nieko sau negaila. Nieko sau negailėkia, kaip sakoma. Nieko sau negaila, iškėlus galą einu.
Marijampolės centrą tu puikiai pažįsti, visus viešbučius žinai, todėl aš galvau kažkokią tau įdomesnę nakvynės vietą, surasti kažką tokio išieškoti, keistesnio. Ir mes atvažiavom į patį Marijampolės pakraštį, į gamtą. Nu, vasarą noris gamtos, tu sakai, mėgsti labai gamtą. Taip. Ir tai yra Marijampolės kempingas. Esi gyvenus kempinge, kad nors? Ne, gal žinok, nesu, bet labai daug kur, taip, daug kur teko lankytis ir matyti, bet aš jau vat vien per tvorą matau, kad... Čia labai graži aplinka, tikrai. Labai graži aplinka. Čia toks kaip gyvenimas parke ir įdomu, kad šitas kempingas be to, kad čia leidžia pastatyti namelius ant ratų ir palapinės, jie turi ir savo namelius. Galima išnuomoti tiesiog namelį su visais patogumais, lygiai taip pat kaip viešbutį ir gyventi gamtos apsuptyje. Labai man įdomus buvo dalykas sužinoti, kaip patys marijampoliečiai šitą vietovę visą gražią miškingą vadina. Tu žinai tą pavadinimą? Žinau. Ir tas pavadinimai, du pavadinimai yra. Galima sakyti, kad tai yra pimpalynė, vienas toksai, toks labiau liaudiškas pavadinimas, o kitas pavadinimas skamba pimpalų slėnis. Ir tas pavadinimas sugalvotas nuo to, kad į šitą vietą labai daug metų mėgdavo atvažiuoti porelės automobiliais, atvažiuodavo ir čia būdavo visko. Romantiški būdavo. Pasimatymai. Taip, romantiški mašinose. Pasimatymai. Tai būdavo daug, daug metų, dabar mašinas jau čia privažiuoti nebegali, bet dabar čia stovi namukai. Ir aš nežinau, turbūt metams bėgant pimpalynė, pimpalų slėnis praras savo šitą solidų pavadinimą, solidų titulą ir šitą vietovę turbūt kitaip bus vadinama tarp žmonių. Bet pažiūrėk, kaip čia viskas keičiasi. Kaip čia gražu, aha, taip ir viskas. Eina, pažiūrėsim. Kyla, pažiūrėk, kokie kyla pastatai. Eina, pažiūrėsim namuką, kuriame mes šiandien apsistosim. Tu čia gali rinktis iš kelių namukų. Vienas yra visiškai miško apsupti, o kitas yra ant upės kranto. Tai aš tau išrinkau šitą naujausią pimpalynės slėnio namelį. Tai yra toks veidrodiniais langais, didžiulis namas, kuriame tu galėsi būti šiandien karalienė visiškai. Ir kur tavęs nieks nemato, bet tu viską taip, matai. Tavęs nieks nemato, nes veidrodiniai langai jie uždengia. Taip. Tu kaip tikra super žvaigždė gali jausti privatumą. Dar jeigu operatoriai atsisuktų, va, tai va, pamatytų, kad jeigu patinka aktyvus sportas ir aktyviai leis laisvalaikį, galima į vaik parką. Taip, čia yra vaik parkas, čia daug visokių pramogų iš tikrųjų. Aplink šitą vietą marijampoliečiai čia vis sukuria vis kažko naujo. Man atrodo, čia yra ir kavinukė kažkur netolės, ir čia toks vieta, kur po truputį gyvenimo vis daugėja ir daugėja. Tai dabar aš kviečiu pažiūrėti Simonos Nainės vienos nakties namus. Tu pimpalynė. Pimpalų slėnį. Oho. Šitie baldai labai primena tokio turtingo 2000 metų verslininko namą. Žinai? Jeigu dar būtų tamsiai rudas spalva, tai išvis. Jo, tokie odiniai, minkšti, didžiuliai baldai, kur tie 2000 metų verslininkai, žinai, taip japoniškai jausdavosi. Tai čia, kaip suprantu, šitas didelis stalas ir šitas visas komplektas padarytas tam, kad čia galima būtų daryti... Vakarėlį. Vakarėlį, tikrai. Okay. Čia toks vakarėlio namas. Tai yra muzikinis centras, privatus muzikinis centras. Žiūrėkite, kokio jis yra didumo. Čia yra, o žiūrėkite, jis kaip užsidega čia. Matai, kaip jis dega? Čia, o lempačka. Ką mes sakėm jums apie vakarėlį? Taip, dainininkės namas, jinai va pasileidžia disko burbulą, pasileidžia muziką visų garsų, ant odinių baldų, čia judesis kondicionierių pakūrį, kad būtų šalta, ir toksai nieko savo negaila. Ir mes paleidžiam vairą, visgi akitą, kabangių batelių eilę. O kai su kaista kūnai nuo šokių ir dainų, reikia eiti išsimaudyti. Ir bėgi į šešupę. Kada paskutinį kartą maudysi šešupėj? Labai seniai. O jeigu šešupės nesinori, eini tiesiog į savo privačią vonetą, dušinę. Ir jeigu reikės pasigaminti valgyti, irgi bus kur, nes yra visa virtuvės technika ir buitinė, ir šaldytuvas, ir viskas. Kas, bet Simona gaminti mėgsta. Ir moko. Ir moka labai skaniai. Ir iš tikrųjų šiandien galėjom neiti jokius restoranus, galėjom tiesiog čia sėsti ir valgyti. Ir Simona būtų pagaminus viską. Ir būtų pagaminus, taip. Ir einam, nes labai karšta. Nieko savo negana. Išėjom į centrą.
Viena iš lankytinų Marijampolės vietų yra 8 km nuo centro ir tai yra mažytis Šunskų miestelis. Tu žinai apie šitą miestelį? Taip, jeigu būsite Marijampolėje, tai būtinai, būtinai pavažiuokite 8 km nuo Marijampolės ir aplankykite Šunskų miestelį, nes jame... Nes jame veikia unikalus dalykas, nieko panašaus Lietuvoje nerasite, tai yra Šunskų silkių kasykla. Pavadinimas labai keistas, bet tuo šita vieta yra ir įdomi. Bet svarbiausias dalykas, kad kai važiuoji į tą silkių kasyklą, reikia prieš tai pasiskambinti ir susitarti, kad tave pasitiktų prie miestelio ženklo. Tai yra labai svarbu, nes visas patyrimas prasideda būtent nuo Šunskų miestelio ženklo. Ponas Rimantas, silkių kasyklų viršininkas. Rimantai, kodėl visi turi atvažiavę į silkių kasyklą sustoti pirmiausia prie šito ženklo? Nes įvažiuojant į miestelį pasitinka neįlinė tokia skulptūra, kai mes vadinam, ir stebuklinga bačka. Duodam paragauti silkių sūrimo. Silkių sūrimo? Tai būtinai bačkose. Čia yra kranelis. Ir tas stebuklingas kranelis. Bandom, žiūrim, kas čia veikia. Stop, žinokit, aš su silkių sūrimu labai man... Aš žinokit, kvapą jaučiu čia kažkokį kitokį. Nu, bandom, ragaunam. Iš kvapo, ką tu? Ką jauti? Laipsnius. Aš supratau dėl. Žodžiu, čia vairuojantis žmonės turėtų... Į šitą pusę dar galima, jau grįžti negalima. Okei. Čia vynas. Taip, vynas? Ir geras vynas. Supratau, žodžiu, čia yra įžanga. Tai išgėrus silkių sūrimo, kaip jūs sakote, reikia tada jau nerti į silkių kasyklų. Kasyklos, jos yra kažkur čia miestelį. Taip, miestelį. Varom. Tai Rimantai, silkių kasykla pavadinimas labai geras, viliojantis. Kodėl čia žmonės turėtų atvažiuoti? Ką čia galima veikti? Tai yra maždaug 3 valandų ekskursija, 2 valandas, kaip pasakau, vaikščiuojam po Šunskus, pasitinkam prie bačkutės, einam į bažnyčią, daug sužinom apie... Čia po visą miestelį? Po visą miestelį, čia programa ištisa, 2 valandas vaikščiuojam, 1 valandą degustuojam silkį. Tai dabar mums finalinė dalis, mes iš karto keliaujam prie svarbiausio dalyko, prie degustacijos. Čia yra tas silkių namelis. Kasyklos... Nu, stilizuota silkių kasykla, kaip aš sakau. Mes dabar pradėsim silkių atlaidus. Važiuojam! Silkių atlaidai ir pirmas produktas mūsų žydelių feigis folšmakas. Kas tai yra? Kas niekad neragavo? Kas niekad neragavė, tai yra žydiškas maistas. Silkiai su kapota smulkiai, su tam tikrais ingredientais. Mes jų neišduodam, nes turim biskį patobulinimų. Tai pas mus visi silkiai gauna nuo kastuvų arba šiupėliais. Imat vieną trikampuką ir šulinuką. Ir šulinuką. Trikampuką ragaukit ir šulinuką. Trikampukas dėl to, kad balta bulka, nes daug kur rašytiniuose šaltiniuose rašo, kad žydėliai mėgo silkė valgyt su balta bulka. Ne taip, kaip lietuviai su duona. Skanaus. Tu silkę šiaip mėgsti? Labai. Čia buvo tokių filmuotojų, kur nemėgo, pavyzdžiui, Deivio Renata. Nevalgo. Kaip šulinu. Prieskonio yra įdomaus. Įdomaus. Cinamonas? Yra. Nu kai, ten tų ingredientų mes neišduosim, nes mes dažnai improvizuojam, kad būtų kitaip negu kitur. Žinot, kaip būna, kur susidaužo silkė su svogūnais. Va, taip man primena. Taip. Šiaip skandinaviškas skonis labai. Taip. Antras užėjimas, čia jau prasideda restoraninis meniu. Kas tai yra? Čia daug labai ingredientų, labai sunku. Čia yra maža žuvytė, kuri čia silkė. Kilkiukas. Kilka. Kilka, kam mes jau kalnam silkės vaikas. Silkės vaikas, o čia jau silkė motina. Jau nu motina. Motina, čia bulvė, čia svogūnas. Jo, šilta bulvė paskui skirta su tepteliu. O kas yra teptelis? O teptelis tarybiniais laikais tai buvo tokie kotletukai. Padaryti iš atliekų. Iš silkės? Bet buvo skanus. Tai čia mes tik tai juokaudomi vadinant tepteliu, bet čia yra kepta silkė su vyniauta į ruloniuką ir padaryta su tomatais. Paturbytas teptelis. Silkė su karšta bulve ir cibulukų užkandat. Nu, dabar jau nesibučiuosim šiandien. Bulve šilta, labai fano. Taip? Taip. O, dievai. Čia mano tema visiškai... Labai aš įmėgstu šitą atrinkinį. Puikiai. O, dieva. Jis turi kažką gerą silkių tiekėją, man atrodo, nes silkės tokios... Ne, mes nieko tiekėjų neieško, mes imam kastuvą ir kasam. Mūsų ant šito bandau pagauti visi per edukacijas. Kur silkė perka? Kasikį, sakau, mes jūs neperkam, mes kasam. Derinys idealus.
Aš šito patiekalo šiek tiek prisibijau, nes aš labai bijau galvas valgyti. Aš jums pamokysiu, kai valgyti kilkė, kad moterys valgo skirtingai negu vyrai. Vyrai tai prie bonkutės jiems visą laiką tikdavo ir su galva, ir su viduriais. O moterim reikia nusignypti galvą ir šitaip laikant žemyn, va tokį veiksmą savo gražiais nagais padaryti. Ir įsivalyti viską, kas čia yra. Va, wow. Ir dabar jau bus silkutė moteriškai paruošta. Be vidurių. Be vidurių, jau tada galima... O ten išėmėt vidurius? Taip, išėmėjau čia ir arba ikrai būna, arba pienis. Nu gerai, nusiemu galvą. Jo. Ir nagu taip į viršų. Ai, nu gerai, čia jau kepenis, tai išimsim. Baik. Nusiemu galvą, nusiemu galvą. Va, žiūrėk. Va, ir uodega į viršų. Palaukit. Va, žarnokus išėmu. Negaliu, žinokit. Į viršų uodegą. Į viršų uodegą ir tada nagu braukiam per vidurius. Va, jau su mano padarį. Va, braukiam. Va, dabar jau galit plėsti. Gerai, tai dabar šitą valgomą šitaip, imi bulvę. Imi bulvę, kandį ir kilkutė. Ir kukučiam. Be galvos ir be vidurių. Iškart geriau be vidurių, ne? Ar tu mėgti? Mhm. Tokia matosi jauna, fresh. Jo. Mes šiandien grįšim mėgoti su stipriu kvapu. Labai skanu. Tai va, liko teftelis. Teftelis. Silkės kotletas. Oi, čia labai daug silkienos. Čia turbo teftelis. Baltos žuvies, matau, yra. Labai skanus. Mmm. Kiek kainuoja, pavyzdžiui, žmogui, jeigu jis nori? Žmogui 25 eurų. Ta 3 valandų programa su maistu. Per visą miestelį, per viską, ne? Jo, su visą ekskursiją, su viskuo. Faina, kad silkė... Taip, sakau, čia... Taip, atrodo vienas dalykas silkė, bet visų skonį viskai skirtingai, atrodo, kad valgai čia daug taip. Skirtingų žuvų. Silkių kasyklų finalas. Tai, Rimantai, čia pas jūs taip viskas atvirkščiai, pabaigai, sriuba, bet... Rimčiausias patiekalas. Taip, sudegintas silkė ir rūpinis. Silkė ir rūpinis. Taip. Tai dabar, kad šita sriuba taptų šuns kasriubę, tai reikalingas dar tam tikras ingredientas. Taip, parodom į kamerą, kas čia per ingredientas. Ir dar jojo būdas toksai nepaprastas pateikimų. Įbersiu. O, bravo. Bravo. Ir... Dabar jau skanaus, ragau. Gerai. Rūkvenis, žolės, aš matau, kažkokios taip. Yra. Krapai, lapai, tie ant zūkvenai. Šaltų sriubų mėgėjams čia tokia. O bulvytė? Ir bulvytė prie sriubų. Kaip šaltibaršė, visiškai. Šaltakai su silkė. Bandykit ir degytą silkį. Ir dar skrūdintos saulėgražos. Taip, su moliūgais. Skanu. Man tai kaip kaimų vaikų viskas skanu. Labai gerai. Tikrai, dar vienas šaltsriubės variantas. Lietuviškas ir aš tikrai bijojau, kad bus labai žuviška, bet nėra labai žuviška. Ne tikrai labai. Sriuba, aišku, ne kasdieniška, bet... Bet kodėl, žinokit, reikia išdrįst paragauti, o paragauji, supranti, kad čia visiškai nėra kažkokios egzotikos, visiškai puikiai. Nesakyt, kaip mėsytė. Šunskų silkių kasyklos. Nuostabus projektas, tikrai verta užsukti Marijampolėje, paskirti 3 valandas čia, kad susipažintum su visom šitom apylinkėm, nuo pat pradžių, nuo to ženklo. Taip. Būtent. Labai svarbus reikalas, būnant Marijampolėj, ne tik aplankyti pačias gražiausias vietas, turistiškiausias vietas, bet kadangi čia jau yra tavo gimtinė, tai mes atvažiavome į tavo gimtąjį kiemą. Taip, į Mokolų kaimą, į mano namus. Mokolų kaimas yra rajonėlis, šiek tiek už Marijampolės. Aš, pavyzdžiui, iki šiandien nežinau, kad mes tu esi iš Mokolų. Mes čia galvom, kad Marijampolė. Marijampolė, nu, nes čia yra riba tiesiog, taip, vat, iš taip. Karto riba. Mes atvažiavom tiesiog... atvežti gėlių Simonos mamai, kuri... Taip, galėtų pasisodinti ir prisiminti Orijaus kelionių laidą. Ir tave, savo dukrytę, kiekvieną dieną žiūrėti šitą gėlę. Dabar mama, kadangi pamatė per langą, kad mes atvežiavom 100% persirenginėje. Aš manau, visos mamos pamačius mama! Kameras bėgti persirengti. Labą dieną! Mamyte! Nu, mano galvelė. Laukiau žiūrovės ir pro Marijampolę klajoja pas mane net klystę. Tau atvežėm gėlių, mamyte. Va, pasistodinsi. Kaip gerai atrodo. Labą dieną, aš jūsų noriu pabučiuoti. Labą dieną. Dėkui labai. Norėčiau su mamos diena, bet ne mamos diena. Aš panešiu su... Aš panešiu. Nu, mama, kas gero mano kaime?
tavo kaimas kaip visada gražus, gerai. Žalias. Gerai, va. Visada tavęs laukia labai, labai, gerai. Labai. Bet žinok, man šiandien noriu parodyti tiek naujų vietų Marijampolėj, kad aš pasijaučiau, kaip nebūčiau čia gyvenus 18 metų. Jūs dažnai išlendat į centrą? Dažnai. Išlendat, bet labai pasikeitęs. Bet labai gražu pas mus Marijampolėj. Labai, šiandien mes buvo muziejai, kur, žinok, pasakysiu tau. Taip, aš buvau Bulotų namuose, buvau arbatėlėj, buvau vakarėlėj su draugim. Mes taip, nueinam. Gerai, tai arbatėlė mums labiausiai patiko. Taip, arbatėlė labai gerai. Tik aš nebuvus. Man ir labai patiko. Tik aš nebuvau. Tikrai labai Marijampolė iš gražiai. Ir buvom, žinai, kur pas Lekecką. Stilkių, taip, kasyklo, aš ir buvus. Viską buvo? Taip. Tikrai man sunku patikėti, kad jūs gyvenat daugiabutyje. Taip. Bet daugiabutis turi vat, tokį savo... O čia pakabinam hamaką tarp tų medžių ir supamys. Taip mūsų žalės kampas. Relaksas po darbo. Po darbo visi vakarai, visi savaitgaliai va čia prasėdžiu. Marijampolė man to ir faina. Atsimeni, kaip mes sakėm, kad yra daug parkų visokiausių, bet yra ir daug va, tokių vietų, kur žmonės gyvena ir turi savo tokius žalius kampelius, kuriuose gali tiesiog išeiti, pasidėti, kaip sakai, knygą paskaityti arba va, skanų kokteilį atsigerti. Kad pasijaustume labiau kaip Italijoje, padariau itališką, labai paprastą kokteilį, nealkoholinis martinis, 100 ml martinio nealkoholinio, 100 ml toniko, ledo ir prašom. Ir prašom, mamytė. Švenčiam. Va, prašau. Kokteiliukus tai jau labai mėgstu. Mėgstat? Taip, labai, labai, labai patinka. Už jūs ir už Marijampolę. Ačiū. Už Marijampolę. Ypač nealkoholinis. Taip. Nealkoholiniai geriausia. Taip. Ant kitos dienos šviežiai jautiesi. Taip. Orijaus vasarą namuose gal ir nerasi, bet Telia 5G rasi ir mieste, ir miške, ir prie jūros, visur. Telia, nes kokybė svarbiausia.